Lipant į nacionalinės Eurovizijos atrankos sceną, jaudulys neaplenkia ir jos veteranų. Taip, jaudulys yra ir pakankamai stiprus, tiesą sakant. Aš netgi buvau pamiršus, kad toks stiprus jis gali būti. Ypatingai tuos pirmuosius kartus aš pamenu, kai baigdavosi daina, pirmus porą, sakykime, ypatingai nacionalinės atrankos filmavimo. Atsistoju, reiškia, jau suvedėję, laukiu komentarų ir suvokiu, kad man labai sunku šipsotis, nes aš jaučiu, kad jaudinuosi. Rūta džiaugiasi, kad pasirodymai Eurovizijoje jai suteikia ir naudos. Pačioj dainoj patobulėjau, be jokios abejonės. Ir tembro valdymas, būtent kuris susijęs su tiesioginiu dainavimu, tiesioginiam eteryje turiu mintį. Patarimais dalinasi visi, nuo artimųjų iki gatvėje sutiktų nepažįstamų. Aš sulaukiu ir iš močiučių, iš visų, ir pasiūlymų, ir minčių įvairiausių. Tada galvoju, jeigu ta mintis iš tikrųjų verta tolimesnio apgalvojimo, tai tada tariuosiu su savo komanda. Rūtai malonu išgirsti ir mintis, kuo ji būtų pranašesnė, jeigu atstovautų Lietuvai Stokholme. Apie anglų kalbos tarti, apie gerą teksto interpretaciją, kas irgi yra svarbu konkursui, nors mes išgirstam tokių nuomonių, ne va tai, ai, niekas ten neklaus ir negirdė, apie ką dainuoja, tai netiesa. Nors ir gerai vertinama, nuolatos esanti balsavimo lentelės viršuje, Rūta įsitikinusi, kad šis kartas Eurovizijoje. Paskutinis. Aš nelabai įsivaizduoju, kas turėtų nutikti, kad aš dar kartelį eičiau Euroviziją, tiesą sakant. Nes nu, viskam yra ribos iš tiesų. Ir niekada nesakyk niekada. Bet šią akimirką aš manau, kad jeigu tai ir įvyktų, tai įvyktų negreitai. Have you seen the flower trying to let its color show? Have you seen the children learning to grow? Hope is never ending. If you wish upon a star, a little understanding will carry us far. United, shout it out and let the whole world
Labas vakaras, Rūta. Labas, Gerūta. Smagu matyti. Koks pojūtis šiandien stovint pusfinalio scenoje? Ačiū labai visiems už tai, kad aš pusfinalyje. Džiaugiamės ir mes ir džiaugsmingai kreipkimės į komisiją. Tomai Sinickį, jūsų nuomonė. Mano nuomonė, Rūta Ščiogolevaitė turėjo važiuoti 2007 metais į Euroviziją. O kaip šiais? Su mano nuostabia daina. Rūta, be abejo, jeigu mes norim siūsti žmogų, kuris tikrai nesudrebėjęs didžiojoje scenoje, mes turime siūsti Rūtą. Dabar dėl dainos, man šiek tiek užkliuvo pirmos dvi eilutės, nes ten toks šiek tiek išeina ripofas nuo Louis Armstrongo What a Wonderful World, nes jūs apie tos vaikus, kurie auga ir apie gėles dainuojat, bet tebūnie. Aš noriu paklausti, kam tie ekranai už jūsų yra. Man atrodo, kad šitoj dainoj reiktų pabėgėlių nuotraukų už jūsų. Ir aš taip pat siūlyčiau, kad jūsų pritariamieji vokalai nestovėtų kažkur ten, nes tai nėra United. Tegul jie ateina pas jūs ir susikipkit už rankų kaip Baltijos kelias. Ir tegul, ir dainuokit beveik kartu, jie gali patylėti, mes padarysim stambų planą jums ir jūs tikrai gražiai atrodot, gražiai galit padainuoti, tikrai be jokių problemų, bet aš labai rimtai siūlyčiau pagalvoti apie politinę žinutę, ypatingai, kai jūs dainuojat priedainį, nes tik taip jūs galite laimėti didžiojo Euroviziją. Čia Lietuvoje tai niekams nesvarbu. Mielas Bet jeigu Tomai, jūs važiuosit į Stokholmą, pažadėkit man, kad jūs taip padarysit. Mielas Tomai, Eurovizijos taisyklės draudžia bet kokią politikos temą akivaizdžiai naudoti. Ne, tai būna humanitarinė tema. Jūsgi jokios partijos neremsit, mes sudėsim, vat yra ta graži nuotrauka po Paryžiaus išpolių, kur ėjo gatvės pilno žmonių ir politikų, ten buvo Olandas, Merkel, beje skirtingų, vienas socialistas, kita yra krikščionė demokratija, kiek aš atsimenu. Skirtingos pakraipos, jūs jokios politinės žinutės galbūt ten ir neperteiksit, bet humanitarinės pagalbos šauksmas, panašiai. Ačiū Tomai Sinickį. Gal nuo politikos ir nuo Tomo Sinickio kelkimės į kitą komisijos stalą. Ramūnai Zilniai, žodis jums. Tai, ką sakė Tomas, tai aš dar pirmoje laidoje siūliau Erikai Jennings, bet kadangi ji nepasinaudojo, tai galite naudoti jūs ir aš manau, kad vis dėlto tai būtų visai geras pasiūlymas su pabėgėliais, su kitais va, tokiais kažkokiais vaizdais, kurie tinka prie dainos. Beje, aš nesutinku, kad, nesuprantu, kam yra ekranas. Ekranas, aš suprantu, kam yra ir aš žiūrėjau į jį šį kartą ir man patinka, kad jūs, man atrodo, šiek tiek sureagavote tai, ką aš sakiau praėjusioje laidoje. Tai yra įvairaus amžiaus, įvairių rasių žmonių atvaizdai, kurie tinka prie dainos temos ir aš manau, kad tai yra praturtina šiek tiek tą pasirodymą. O šiaip grįžtant prie Tomo, taip, 2007-aisiais jis jums parašė dainą, kuri mano nuomonė buvo neblogesnė už tą, kuri yra šiandieną. Ir tais metais man buvo gaila, kad jūs neišvykote į Euroviziją. Šiais metais konkurencija galbūt yra šiek tiek stipresnė, bet manau, kad šiais metais, jeigu jūs neišvyksite į Euroviziją, daugeliu žmonių bus gaila. Nes nesutinku su tuo, ką tenka kartais girdėti, kad daina neva tai yra senamadiška, neva tai yra, net girdėjau vartojant žodį naftalinas. Noriu pasakyti, kad šito žanro kūriniai jie nėra pavaldus laikui ir jie bet kuriame dešimtmetyje gali gerai ir stipriai skambėti. Taip kad, va, aš taip galvoju. Ačiū Ramūnai Zilny. Dalia Bilhaltaitė nori kažką pasakyti. Aš noriu pratesti mintį. Aš manau, kad daina yra iš tikrųjų nenaftalinas ir labai gera. Ir Rūta, labai prašau, ką aš pasakysiu, priimkite kaip draugišką nuomonę. Ir kaip iš tikrųjų aš turiu teisę tai sakyti, nes man yra 48 metai. Žinot, jūs šauni solistė, pas jūs puikus balsas, bet jums labai reikia pagalvoti, kaip jūs rengiatės. Nes man atrodo, jūsų apranga jūs beprotiškai sendina ir daro jūs labai akademišką. Jinai suvaržo jūsų fiziką, jūs turite beprotiškai daug energijos, tai matosi iš akių ir iš jūsų balso. Jūs atsikratykite viso šito, žinot, tokio, akademiškumo, tradiciškumo, nes, žinot, jums jisai nieko neduos. Jūs jaunatviška, jauna, graži moteris. Tai vat, jūs turite būti finale, bet būkite jauna, seksi, lengva ir šviesi, o ne nusipelniusi artistė. Thank you.
Dėkojame komisijai ir primenu žiūrovams, kad už Rūtą galite balsuoti numeriu 1667, galės rinkdami jos dviženklį pasirodymo numerį 0 08. Taigi balsuokite, balsuokite. Na, o mes dabar pažiūrėkime, kaipgi balsuojate jūs, žiūrovai, namuose.